fantomas, literatūrinis ir kino personažas, nesugaunamas nusikaltėlis, kurio vardas yra tapęs bendrinę sąvoką. Istorija. Fantomo personažą sukūrė du prancūzų rašytojai Pierre Sauvestre ir Marcelis Salainas 1911 metais. Per 3 metus iki Sauvestre mirties jie spėjo sukurti net 32 romanus. Toks didelis produktyvumas paaiškinamas tuo, kad knygos buvo nerašomos, o stenografuojamos. Vėliau Alainas vienas taip pat grįžo prie fantomo temos ir išleido dar 11 knygų. Nors romanai nėra laikomi didelės literatūrinės vertės, kritikai sutarė, kad juose puikiai atskleista to laikmečio Prancūzijos dvasia, o fantomas – tarsi paskutinis romantiškas herojus. Nors jis ir nusikaltėlis, dažnai pasirodantis su juoda kauke, tačiau tuo pat metu gebantis persirengti ir apsimesti bet kuo – gydytoju, teisėju, kunigu arba Olandijos karaliumi. Tai kriminalinis genijus, negailestingas, neturintis autoritetų, bebaimis ir visada išsisukantis iš jam spendžiamų spastų. Kartais jis lyginamas su Mauricijaus Leblanko sukurtu džentelmeniško vagies Arsenijaus Lupeno personažu, tačiau, skirtingai nuo pastarojo, nevengia nei prievartos, nei žmogžudysčių. Romanuose yra užsimenama ir apie fantomo sūnų, taip pat nusikaltėlį Vladimirą. Kūriniai paprastai buvo feljetono stiliaus, todėl ilgalaikis jų populiarumas šiame žanre laikomas fenomenaliu. Knygos. Pirmasis romanas apie fantomą buvo išleistas 1911 metais, paskutinis 1963 metais. Lietuvių kalba buvo išspausdintos 4 knygos. Fantomas. Žiūvas prieš fantomą. Tuščias karstas. Naktinis vežikas.